Su jumis sveikinasi Tele2. Tele2? Kam mokėti daugiau? Tas, kuris žino kodėl, jisai veiks bet kokį kaip. Tai va tas savo kodėl radimas, jis yra be galo svarbus. Jūsų eksperimentas buvo visus metus nieko nepirkti. Tai, ką aš dariau, buvo gan ekstremalu. Dažnai mes gyvenime balsuojam kojomis. Kur kojos nuveda, ten ir nueinam. Nieko nepirkimo metai, jie buvo tokie išsigryninimo metai. Gyvenimas labai supaprastėjo. Visas tas reklamas labai greit tiesiog pravažiuodavo, nes tu negali pirkti. Šokas buvo, kiek galima sutaupyti. Noriu apsiverkti. Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien yra šiek tiek kitokia laida. Nerijaus vietą užėmė labai garbus svečias, tai psichologas, psichoterapeutas Timas Petraitis. Sveiki, Timai. Sveiki. Tai iš tikrųjų, kai aš perskaičiau straipsnį apie jūsų darytą eksperimentą, tai jūs buvot mano numeris vienas svečias, kurį aš tikrai žinojau, kad labai noriu ir viską darysiu, stengsiuosi, kad jisai sėdėtų svečių vietoje. Tai labai ačiū, kad atvykote šiandien. Pradėkime nuo to, tai pernai metais jūs darėte eksperimentą. Ir jūsų eksperimentas buvo visus metus nieko nepirkti, taupyti. Papasakote apie šitą eksperimentą. Skamba taip radikaliai, taip, kad vat, nieko nepirkti visus metus. Atsimenu, pusbrolis mano, kai išgirdo, tai sako, tu tą maistą iš konteinerių pasiimi, ar kaip tu net maisto neperki, iš kur tu maisto gauni, tai visiems tekdavo paaiškinti. Reiškia, kad tai nėra jau toks absoliutus nepirkimas, bet tai yra radikaliai sumažintas, kaip čia pirkimas, arba toks ekstremalus nepirkimas, tai reiškia, susigalvojau tam tikras taisyklės, žodžiu, kas leidžiama man pirkti kažkaip, va, ką pas savo leidžiu pirkti ir kas jau taip šukštu, bet neleidžiama kažkaip pirkti, tai jeigu jas trumpai taip paminėti, ten jo buvo tokie, kad maistas leidžiamas, reiškia, nu ten aišku mokesčių už visokias komunalines paslaugas, aha, paskui automobilio remontas, nes jo pagrinde reikia ten sūnų nuvežti darželį, parvežti iš darželio ar kažkur nuvažiuoti. Ir dar buvo, kad buvau pradėjęs kambario remontą, tai galvoju, nu tai jau metus laiko remontuojamam kambarį nesėdėsiu, tai dar tą remontą pasibaigsiu, kiek jau ten reiks, tai dar šitą, atsimenu, irgi traukiu į tokį leidžiamą. Ir paskui jo, maistas, tai galima ir užsisakyti maisto, nėra, kad ten būtinai pačiam gamintis, ir pramogos irgi leidžiamos. Žodžiu, iš principo aš bandžiau tikrinti tokią hipotezę, kad vat, jei bandyti nepirkti daiktų visus metus, kas nutiks tada su tokia, nežinau, emocinė savijauta, vat, kaip aš jausiuos, ar labai paliudnėsiu, kažkaip gal net ten uždepresuosiu, kažkaip žodžiu, tai vat, tas man buvo labai įdomu, nes ta vartotojiškumo tokia tezė yra, kad vartojimas jisai, nežinau, džiugina, ne, ar kaip čia, ar kažkaip laimingina mus. Ir va tą labai norės patikrinti, kad, nes jeigu aš nustoju vartoti, jeigu nebeperku ten, nežinau, naujesnio mobilaus telefono ir ten mašinos kokios ar dar kažko, kaip tada jausios, žodžiu, tai. Nu ir visai pavyko tada visus tuos metus ir tada kaip, va tas, kad sutaupyti labai daug pinigų, tai nebuvo kaip tikslas tas pagrindinis, žodžiu, kad va aš noriu labai labai daug ten sutaupyti, jis buvo toks šalutinis produktas, ar kaip čia to viso eksperimento, nes tu tiesiog labai ribotam kiekiui dalykų leidi pinigus ir jie tiesiog lieka. Kaip čia ir, bet tai buvo malonus toks šalutinis produktas, nes aš turėjau tokį įsivaizdavimą, kiek maniau, kad pavyks sutaupyti per metus, tai susitaupė daugiau. Reiškia, taip ženkliai daugiau, taip net pats nustebau, kad va tiek. Taip, tai šitą savo eksperimentą įtraukėte ir visą šeimą? Aš esu išsiskyręs, reiškia, ir kartu su buvusia žmona auginam sūnų, dabar jam 6 metai, tai vaikas iš kart kažkaip sako, tai ar tai čia man žaislų nebepirks, ar kaip čia iš karto toks. Ne, sakau, čia mano eksperimentas, tu kaip gyvenai, taip gyvensi, būsi, reiškia, aprūpintas ir tų žaislų bus, tai vaiko neskriaudžiu, jeigu taip sakyti, jeigu taip paprastai. Gerai, tai ką šitas eksperimentas jums parodė jūsų psichologiniai būsinai, jūsų psichologiniai sveikatai, kai sumažinot visiškai vartotojiškumą. Kokios jūsų buvo emocijos pirmais pačiais mėnesiais? Tai čia irgi gal taip kontraintuityvu, ar kaip čia reiškia, pirmi mėnesiai buvo lengvesni, žodžiu, vat, ir šiaip, kiek aš ten imdavaus ir kitų kažkokių tokių paeksperimentavimų, tai
pirmi būna lengvi, nes entuziazmo daug. Žodžiu, ir tu kažką vat naujo bandai ir tau labai įdomu, kaip čia bus ir keičiasi gyvenimas, žodžiu, tai kiekviena diena kažkokia kitokia. Sunkiausi mėnesiai buvo apie vidurį, reiškia, vat liepa, rugpjūtis, kai ir šiaip daugiau atostoginiai tie mėnesiai ir veiklos mažiau, žodžiu, ir tada gal tokios tuštumos daugiau pasijautė ir dar finišas toli, nu kaip čia tas gruodis toli, tai jie buvo sunkesni, o tas, ta mano hipotezė, tai aš kaip ir įtariau, taip ir buvo, kad iš principo tai nepaliudnėjau, aš, žodžiu, vis laikėsi gan stabiliai tą emocinę būseną, žodžiu, jin tokia, kaip čia, kad... Bet vat, kaip pasakyti, kas nors man būtų pasakęs, kad aš tiek sutaupysiu per metus, tai aš irgi būčiau fantazavęs, kad ten skrajosiu padebesiais. Nu, kaip čia, bet ir to skrajojimo nebuvo. Žodžiu, nebuvo ir taip sunku emociškai pragyventi tuos metus ir tas rezultatas jis irgi taip nepakilėjo. Žodžiu, vat kas nustebino, kad tikrai tas vidus jisai gan pastovus yra, ar kaip pasakyti. O kita tokia irgi įdomi išvada buvo, kad šiaip gyventi buvo ir ramiau, ir paprasčiau. Žodžiu, ir aš netokia buvau metaforą sugalvojęs, nu, ne pats, bet gal išskaičiau kažkurioje knygoje, kad jeigu kokį prekybos centrą paimti visus produktus jame esančius, nu, maisto parduotuvės, sakykim, ir padalinti produktus į dvi dalis ir ten, sakykim, vieni produktai būtų, kuriuose daugiau nei 5 gramai cukraus, 100 gramų produkto ar ten mililitrų, žodžiu, o kiti būtų, kuriuose mažiau to cukraus nei 5 gramai, tai reiškia, iš principo parduotuvė jinai tokia perpus sumažėtų, nu kaip čia, žodžiu, ir tada tas pasirinkimas jis irgi labai labai sumažėja, vat kažkaip, net jeigu dirbtinai kas nors tokį padarytų eksperimentą, tai tu įeini vat į tą parduotuvę ir žinai, kad tau tik tais vat pusėj tos parduotuvės belieka apsipirkti. Ar kaip čia, tu gali net nežiūrėti visus tos kitus produktus, nes jie tau neaktualūs. Tai man nutiko labai panašus dalykas, kad seniau, pavyzdžiui, ten vakare sėdi tam, nu kad ir Facebook'e kažkokiam, ten važiuoji, žodžiu, per tą juostą visą kažkaip, ir labai daug tų reklamų susiduri kažkaip, ir seniau jos kažkokį dar išprovokuodavo tokį impulsą kažkokį, kad, o, tiksliai, gal reiktų man ten naujų bėgimo batų ir ten kažko, žodžiu, ir tu tada pradedi galvot, pradedi kažkaip svarstyti, ten kokį 10-15 minučių pamastai, ten pasideri ten su savim, galvoji, žodžiu, kažkaip. O kai buvo tie nieko nepirkimo metai, tai va tas važiavimas, jis buvo labai lengvas. Kaip čia, nes visas tas reklamas labai greit tiesiog pravažiuodai, nes tu negali pirkti. Nu, žodžiu, ir va ta prasme gyvenimas labai supaprastėjo. Nu, tu pradėjai tokį siauresnį tą gyvenimą gyventi, bet tas siaurumas, jisai tokį ramybę ir lengvumą kažkokį atnešė. Nu, kaip čia, nes nebeužkliūna dėmesys už kažkokių tokių nu, dalykų. Tu žinai, kad tiesiog nepirksi šiemet, tai kam tau į tą vat, kažkokį daiktą žiūrėti. Čia toks pusiau anekdotas, toks labai jokingas yra, vat, kur gal ta tokia sėkla pasisodino ir užgimė, vat, taip matyt pradėtą pasaulį, tai buvo, vat, kai laukėsi, buvo žmona sūnaus, tai kažkada nusitempė ir mane į tuos, ten kursų daug būna, tom nešiosim žodžiu, ir atsimenu, ten Kaune vyko tokie kursai, vieni įrodė, reiškia, kažkokį mum mokomai filmuką, žodžiu, dar su kasete, man atrodo, įkišo tą video kasetę, ten rodo kažkokį filmuką. Ir ten buvo labai daug Johnson & Johnson firmos reklamų visokių produktų, ten kažkaip ten pudryčių, ar ten aliejukų kažkokio, ar ten dar kažko. Ir man labai patiko tos, nu, nežinau, lektorės ar akušerė, gal, žodžiu, kažkaip tas pasakymas, kažkaip jin parodė visą tą, nes turbūt ta kompanija finansavo tą mokomai filmuką, žodžiu, kaip produktą kažkaip. Ir jinai taip labai paprastai mums sako, nu, va čia iš tų, ką parodė produktų, va gal tik tą vieną nusipirkit, va to tikrai reikia, žodžiu. O visi kiti jie tokie yra ne visai reikalingi, sako, galit jų vat, kažkaip net nepirkti. Ir man tada irgi kažkoks, va, turbūt ir ta sėkla tokia pasisėjo ir toks, va, kliktelėjimas kažkoks buvo, kad, bet tai tikrai turbūt, nu jeigu galvot apie tokį, kaip čia, ta mūsų vartotojišką tą visuomenę, tai vis tiek tas toks pagrindinis leitmotyvas yra, va, kažkaip sukurti žmogui tą poreikį. Tai man, va, tie nieko nepirkimo metai, jie buvo tokie, kažkada irgi taip galvojau, kad jie buvo tokie išsigryninimo metai. Žodžiu, kad labai, labai tada tikrai pradeda grynintis, va, kurie tie yra produktai, kurių jau tau tikrai reikia.
Ir aš kažkaip dėkingas, nežinau kam, nu, dėkingas visiems gal tiem šaltiniam, kur susiradau, kad žmonės daro tokius dalykus ir bando va, taip eksperimentuoti, žodžiu, ir kad pats pabandžiau dėkingas, nes tikrai toks va, tai aiškesnis kažkoks gyvenimas tapo, žodžiu, ir galima sakyti, kaip yra toks terminas psichologinis atsparumas, ar ne, kad va, yra... Ir kasdienybėj, kažkokie va, stresoriai, įtampos, kažkokie va, dalykai, frustracijos įvairios. Ir jeigu tu turi gan aukštą tą psichologinę atsparumą, tai tu kažkaip atlaikysi tuos dalykus, žodžiu. Tai mani kažkoks irgi išsiugdė va, toks gal atsparumas visiems va, tiem, kad, nu, ypač kai man kažkas iš šalies sako, va, tau to reikia. Va, kažkaip, nu, va, kažkoks toks, tau tikrai to reikia. Ir aš toks, nu, iš kur tu žinai? Nu, ta prasme. Ei, iš kur tu žinai, ko man iš tikrųjų reikia? Nes aš, va, nu, kaip, metu. Jo, jeigu per kitą metaforą, tai yra va, tas, kaip pasakyti, kažkas čia va, ta, jei per maistą eit, va, kažkas į tą tokio pabadavimo pusę truputį. Va, kažkaip, kai ten kažkiek laiko taip nevalgai, nu tarkim, ten nežinau, va, ten kokį pusdienį gerą ar ten išalksti gerai, tai irgi pradedi gan aiškiai jausti, va, ko būtent norėtum valgyti. Ten, žodžiu, ar ten silkė, ar ten pyragaitis, ar ten dar kažkas. Va, irgi daug aiškiau prasideda toks vidinis girdėjimas. Jo. Teledu tai vienas pirmaujančių operatorių Lietuvoje ir Europoje su beveik 2 milijonais vartotojų. Daugybė paslaugų po vienu stogu ir nesibaigiančiomis galimybėmis ne tik darbuotojams, bet ir klientams. Teledu tai ne tik geras ryšys, tai išmanus namai, išmanus laisvalaikis, draudimas ir daug daugiau. Teledu savo klientams siūlo ramybę ir patogumą. Todėl jie siūlo daugybę produktų ir paslaugų. Teledu gali pasirūpinti viskuo. Nuo telefonų iki robotų siurblių. Galite rinktis geriausius pokalbių planus, greičiausiai ir visur veikiantį internetą ir padaryti viską, kad jūsų namai būtų išmanus. Taip pat artėjančią vasarą pasitikite su eSIM laikrodžiu. Tai telefono nereikia, jums užtenka eSIM laikrodžio. Tai su eSIM laikrodžiu jūs galite skambinti ir atsiliepti, rašyti tekstinius pranešimus, bendrauti socialinėje erdvėje ir stebėti savo fizinį aktyvumą. Nusipirkę eSIM laikrodį, jūs gausite 12 mėnesių nemokamą planą. O ar nėra taip, kad po šito eksperimento, kaip jūs sakot, pabadavau, mano mintys pabadavo nuo pirkimo, ar nebuvo taip, kad kai baigėsi eksperimentas, puolėt pirkti tai, ko tuo metu nenusipirkot per visus metus? Puoliu, aišku, kad puoliu. Sausis šių metų buvo labai toks sudėtingas man mėno, nes labai aš jo laukiau ir buvo va, tas, nu, kaip pasakyti, nu, kažkokie va, impulsai tokie vidiniai pristabdyti, tokie sulaikyti ir jie aišku, kad kaip, nu, kaip čia, kai jau galima, tai tada kažkoks toks veržėsi labai, aš atsimenu, man atrodo, sausio pirma ar savaitgalis buvo ten, ar šeštadienis, ar sekmadienis kažkaip ir aš toks, tai dar čia ne visos parduotuvės gal dirba, tai čia jau taip, bet galvoju, tiksliai internete galiu pirkti ir čia va, žodžiu ir ten tokį sąrašą turėjau. Ir buvo labai jisai toks sudėtingas ta prasme, kad labai daug sumaišties buvo. Va, tai vėl man liktais atsidarė ta antra parduotuvės pusė. Nu kaip čia, kad dabar jau vėl gali va, taip plačiai kažkaip ten, žodžiu, ir tos daiktus, ir ten svarstyti, ar tau tikrai reikia, ar nereikia, žodžiu. Ir aš kažkaip tikrai tokį išgyvenau didelį kažkokį pasimetimą, kad nes toks atrodo labai daug ko norisi, žodžiu, ir pasimeti kažkaip, tai ar čia to, ar čia to, ar čia to. Nu, čia kaip tikrai, vat, kaip būna maži vaikai ir jie jau tokie pavargę, žodžiu, ir tada jau ten, nu, kaip čia, tokie irzlus, tokie ten, ką paduosi, vis tiek ten atrodo nepataikysi, kaip čia tą vaiką apraminti ir nuraminti kažkaip. Tai aš labai kažkaip paprastai padariau, žodžiu, kad vėl aš kažkokią ribą įvedžiau, kad sakau, nu gerai, per sausį ten vat, tam tikrą sumą, vat, ten tiem jau pirkiniam, kuriuos galima, žodžiu, ir paskui jau lauk vasario tada, iki vasario vėl ten išsigryninsi, vat, kažkaip, ir ten vėl tam tikrą sumą, žodžiu, aš kažkaip vis tiek vėl įvedžiau kažkokią ribą, tokią, žodžiu, kad tą sumaištį tokią suvaldyti.
Bet tokio, kaip būna su svorio metimu, ar ne, kad ten, kaip čia, yra tas summer body, ar ne, kažkaip tai. Tas visas kultas, ar kaip čia, kad, jo, kad žiemą vis tiek nesimato, to, nu, žiemą nieks, nu, tik tie sveikuoliai, tie ruoniai važiuoja, ar ne, į paplūdimį išsirengia kažkaip, arba Wim Hofo tie pasiekėjai, žodžiu. Kažkaip tai reiškia, žiemą to kūno nerodai, tai galima ten, reiškia, ne taip jau rūpintis, bet vasarą jau rodys ir reikia pasistengti. Ir tada vasara praeina ir vėl liktais atsileidžia žmonės. Tai man taip neįvyko, kažkaip aš likau tokiam, kad dabar jau galima, bet tas, sakykime, toks grinumas, aiškumas, jisai liko. Žodžiu, aš kažkaip nejaučiu, kad kažkur pulčiau, ar kad ten kažko man ten žudbūt reiktų, ir aš kad ten labai ten pergyvenčiau, kad to neturiu. Aš taip kažkaip labai ramiai aš gyvenu, aš turiu tokia nu, kaip asmeninių projektų sistema tokia. Aš kažkaip, kad, reiškia, ten irgi, bet taip kažkaip galvoju, yra, pavyzdžiui, psichologijoje, tai yra toks gan objektyvus, kaip reiškinys, yra toks dėmesio apimtis, kad, žodžiu, jei paimti žmogų, tai kiekvienas iš mūsų savo dėmesio lauke galim laikyti 7 plus minus 2 objektus. Tai reiškia, vat, kieno mažesnė ta dėmesio apimtis, tai va 5 objektus gali taip sugauti vienu metu su dėmesiu, kieno labiau tokia didesnė, tai 9, sakykim, gali, ar ne, vat kažkaip. Tai aš irgi vat tą kažkaip pritaikiau, kad aš turiu, sakykim, iki 5 vat tokių asmeninių projektų, nu, ties kuo šiuo metu vat taip susitelkęs ir kiekvienam tam projektui ten reikia skirtingo kiekio, sakykim, pinigų, žodžių, bet kai jų nėra 50, ar ne, kažkaip, tai va tada, nu, kaip, irgi kažkokios tos ribos jos balansuoja taip labai gerai. Ir ten, pavyzdžiui, dabar projektas yra ten tokia langų apdaila išoriai ten pasidaryti, ten paglaistyti ar ten dar kažką, ir paskui yra ten, žodžiu, su sportu ten vienas projektas susijęs, ir tu matai, vat, kiek jiem reiks pinigų, žodžiu, ir kažkaip, vat, kas labai patinka, kad nėra tokio lėkimo, kad aš turiu kažkaip labai greit juos padaryti ar kažkaip suspėti, žodžiu, toks labai ramus judėjimas yra, vat, niekas nespaudžia manęs ten, kuo greičiau ten kažką padaryti ar kažką. Puikiai idėja, iš tikrųjų, į gyvenimą atsinešti šitą jūsų projektą. Jo. Dar vienas klausimas, ar nemanot, kad vartotojiškumas koreliuoja su vaikystėje matomais mūsų tėvų įpročiais pirkti. Kad mes jau daug dalykų atsinešam iš vaikystės. Ir lygiai tas pats, kad ir vartotojiškumas. Ar įmanoma tai, kad mes jį atsinešam jau iš vaikystės? Taip. Čia jei vata komentuoti ir taip plačiau, vat, iš savo tos profesijos pusės, ar ne, vat, psichoterapijos, psichologijos, tai čia tokia 100% tiesa yra, kad kaip čia, kad mes labai daug ką tiesiog įsisavinam, matydami, kaip mūsų tėvai gyveno, nu, kaip seneliai, sakykim, gyveno, bet pagrindiniai tie mokytojai yra tėvai. Ir tas įsisavinimas, jis yra labai neakivaizdus. Nu, kaip čia, tie tėvai gali mūsų taip tiesiogiai nemokyti, kaip pasakyti, bet vien tai, kad mes būnam su jais ilgą laiką ir va toje erdvėje, mes tą ir perimam, žodžiu. Ir aš kažkada irgi ten buvau savo tokį atradęs, paskui labai stebi. Žodžiu, pažiūrėjau, mano tėvų šeimoje, kai aš augau, tai pagrindinis laisvalaikio įrenginys buvo televizorius. Kažkodėl, va, kai jau ten paruoši pamokas, žodžiu, reikia atsiesti prie televizoriaus ir žiūrėti, ką rodo tas televizorius. Tai ačiū Dievui, kad ten jau ir tas Discovery buvo atsiradęs, kad ne tik ten kažkokie tokie paprastesni kanalai, bet kažkoks dar gal, sakykim, toks rimtesnis turinys. Ir aš atsimenu va tą savo tokį irgi tokį atsipeikėjimą, kai jau išsikrausčiau atskirai gyventi ir jau ten, man atrodo, ir studijas baigiau, žodžiu. Ir toks buvo man kažkoks, betgi aš galiu neturėti televizoriaus. Nu, kaip pasakyti, bet aš galiu kažkaip va kitaip leisti laisvalaikį. Ir buvo toks labai įdomus tas suvokimas, kad jei aš nebūčiau reflektavęs kažkaip, tai aš būčiau taip va pasroviui kažkaip ir nuėjęs. Nu, kad, žodžiu, nu, va taip tėvai darė, tai reiškia, taip reikia daryti ir va kažkaip taip darysiu. Tai čia vienas, o kitas labai irgi, man, kaip čia, kai va tais finansais kažkiek labiau pradėjau domėtis, žodžiu, tai teko gan daug literatūros skaityti įvairių autorių ir pagrinde, kaip čia, Amerikos ar ten va Didžiosios Britanijos, va kažkaip, ir jau kaip turiu tą psichologinį išsilavinimą, aš labai irgi taip mėgdavau iš sportinio intereso pažiūrėti, nes jie paatviraudavo apie save ir tada, va ką jie deklaruoja kaip tokias finansinės tiesas, va kaip
kaip jie siūlo, pavyzdžiui, vat, ar sutaupyti pinigus, ar vat, ką daryti, realiai labai vesdavo į tai, kokie jie kaip žmonės, ar kaip čia kaip asmenybės. Ir kartais jie netgi parodydavo konkrečias vaikystės patirtis, vat, kurios labai padarė įtaką. Ten jeigu vieną pacituoti, jis toks reiškia, toks irgi taupuolis, žodžiu, tai jis augo, man atrodo, Kanadoj ir ten kažkokios didelės pūgos ten žiemą metu, žodžiu, jie su visa šeima buvo savo name taip užbarikaduoti, ar kaip čia negalėjo išvažiuoti, žodžiu, ir ten daug to sniego prisnygo ir turėjo savaitę laiko leisti, va tam tiesiog name, visa šeima ten, žodžiu, ten šildytis tą namą ir tada jo patirtis buvo, reiškia, kad jie turėjo prasisukti su tiek maisto, kiek turi. Žodžiu, nebuvo Barboros ten, sakykim, tais laikais ar kažkokio analogo. Žodžiu, ir jam tas labai paliko tokį, bet gerą įspūdį. Sako, mūsų šeima tokia, žodžiu, labai taip kažkaip mes, kaip komanda tokia, suartėjom ten kažkaip išradingai, taip sugalvojom ten visokių patiekalų įdomių, ten iš tos pupelių skardinės ar ten kažko, žodžiu, ten pasigaminom, žodžiu. Ir tada jis į toj savo knygoje rašo, kaip jis jau, žodžiu, sukūrė savo šeimą ir ten, žodžiu, užaugęs, ten, sakykime, išvažiavęs. Ir jisai karts nuo karto su savo šeima tiesiog padaro va tokias savaitės, ten nieko nepirkimo, užsibarikadavimo, žodžiu, ir kažkaip, ir va tokio pabuvimo visiems, nes, nu, jam tai buvo labai teigiama patirtis, žodžiu. Tai va tas, ką klausė, tas atkartojimas tikrai labai yra. Tik tais, kaip čia, bėda yra, va jeigu žmogus jo nereflektuoja, ar kažkaip tai yra toks terminas, kad dažnai mes gyvenime balsuojam kojomis, reiškia, ne rankomis, bet kojomis, nu, kad tiesiog, vat, kur kojos nuveda, ten ir nueinam. Vat, galva nespėjo pagalvoti, kur aš einu, vat, kažkaip, tai čia vat apie tai kažkaip, kad ir tas toksai vartojimas, jisai gali būti toks prabalsavimas kojomis, ar kaip sakyti, jo, vat, kažkaip, aš nesusimastau, kodėl, vat, man kažko reikia, tiesiog einu ir vartoju, vat, kažkaip taip. Tai tėvai, kurie pildo visas vaikų užgaitas, perka visus žaislus, daiktus, ką tik tai vaikas užsigeidžia, iš tikrųjų daro milžinišką, neigiamą, tariamai, meškos paslaugą vaiko, jau kaip suaugusio žmogaus, psichologiniai sveikatai. Nu, čia taip. Psichologiniais terminais yra hipogloba ir hipergloba. Reiškia, hipogloba tai yra toks apleistumas, reiškia, kai pernelyg apleistas vaikas, hipergloba toksai vat pernelyg apglobotas toks, reiškia, ir abi tos globos, jos turi savo žalas, savo pasekmes kažkokias ir čia, nu, galima labai taip svarstyti, kurią rinktis kažkaip ar dėl taip. Bet jo, bet jie YouTube ten panaršius ir net nelabai daug panaršius, tai yra ten vienas toks smagus klipas, žodžiu, kur amerikietis tėvas perka savo jau pilnametį, man atrodo, dukrai ten naują Lexusą su tokiu dideliu kaspinu, žodžiu, ten kažkaip viską ir jinai išbėga jau į kiemą, tokia jau atrodo visą džiaugsis ir filmuoja ten mama, ten, žodžiu, ir jinai pradeda verkti, reiškia, nes ne tas spalva, tėt, ne tas spalva, žodžiu, ir tada aš atsimenu, kai aš tą žiūrėjau, galvoju, nu geras, žodžiu, va toks, nu, tas toks suvokimas kažkaip, kad va, gali pradėti verkti, nes ne tas spalva to Lexus, nu, suprant, va kažkaip. Bet ką noriu pasakyti, jei taip, ir čia, va, čia toks šiaip rimtas klausimas, nes, nu, galima ir tą tėvystės temą kažkiek paliesti, nes ir klientai kartais klausia, ir manęs, vat, kaip išbalansuot, vat, su tą tėvystę, nes, nu, taip, didžioji daugumoje atveju, tai visi tėvai nori gero savo vaikam, tik sunku, vat, pagauti tą gerą, nu, kaip čia, vat, kaip kur tas viduriukas taip, yra timai? Tai tas geras yra, bent man, vat, kaip, tai yra iš tokios psichoanalitiko, tokio Donaldo Winnicotto pakankamai geros mamos teorijos, yra tokia, angliškai ta good enough mother, reiškia teorija, žodžiu, tai jeigu taip super paprastai paaiškinti, tai pakankamai gera mama atliepia į visus vaiko poreikius ir į kai kuriuos vaiko norus arba pageidavimus, žodžiu. Per gera mama, va, ta tobula mama arba perfekcionistiška mama, jinai atliepia į visus poreikius ir visus norus, visus pageidavimus. Žodžiu, nu, jinai, vat, jin neskiria tada, vat, kas yra vaiko poreikius, o kas yra užgaida tokia, vat, tas, nu, Lexus'o spalva, tai yra šiaip užgaida tokia, vat, jo, kažkaip, vat. Ir tada tas išlepinimas, jisai prasideda, arba tas, nežinau, hiperglobai, jinai prasideda, vat, būtent per tą
sąžinės graužatį, jeigu vat, aš kažkaip netlepiu į vaiko norus. Ir ne, vat, kažkaip. Tai, o tada, sakykime, bloga mama, jinai jau tada nebeatlepia ir tos svarbiausius poreikius. Reiškia, ir tie poreikiai yra paprasti, yra saugumas, emocinis saugumas, šiluma kažkokia santykio ar ne kažkaip. Ir yra nu, fiziologiniai dalykai, kad ten aprengtas, nupraustas, pamaitintas vaikas būtų. Čia va, ką socialiniai darbuotojai labai išmano, ne, vat, kas yra vaiko priežiūra, kas jau skaitos nebe priežiūra, ar ne, vat, kažkaip panašiai. Tai kai aš, jei grįžt, vat, prie tų nepirkimo metų, aš kažkaip savo tą labai irgi taikiau. Žodžiu, kad iš esmės, va, tai nebuvo tokia hipogloba, ta prasme, kad aš savo poreikius kažkokius irgi labai va, tai, užgniaužiau, ar kaip pasakyti. Nu, aš save maitinau, aš save linksminau, sakykime, tik tais nesuper ten prabangiai, ar kaip pasakyti. Tik tais, va, galima sakyti, aš kažkiek pristabdžiau tas savo užgaidas ir norus ir žiūrėjau, vat, kas bus. Ir man tada išsigrynino irgi, kurie vat, tie tikrieji yra norai. Nu, kaip pasakyti, vat, ką jau taip tikrai nori. Nu, čia kaip su vaiku būtų kažkaip, tu negali visų būrelių lankyti, ar ne, tu pasibandy kažkaip, išsirink, vat, kuris jau tas tavo ir vat, tą lanky kažkaip, nu, vat, radai, ar ne, kažkaip, kad vat, tas tavo būrelis. O dabar mūsų laidos nauji draugai ir partneriai Estate Guru. Viena didžiausių Europoje sutelktinio finansavimo platformų teikianti paskolas verslui. Estate Guru teikia paskolas 8 šalyse ir jau yra finansavusi paskolų už daugiau nei 550 milijonų eurų. Tai puikia alternatyva tiems, kurie nori investuoti į nekilnojamą turtą, tačiau nenori rūpintis būsto priežiūra ar neturi pakankamo kapitalo būstui įsigyti. Pradėti investuoti yra labai lengva ir paprasta. Investavimo procesą jums gali palengvinti jūsų pasirinktas automatinis įrankis investavimo strategijos. Tai galite programoje rinktis iš jau siūlomo Estate Guru strategijų arba susikurti savo pagal savo norimus kriterijus. Automatinio investavimo įrankis padeda jums lengvai ir greitai investuoti, nepraleidžiant jokių investavimo galimybių. Tai iš tikrųjų yra puikus įrankis tiems, kurie dar tik tai pradeda investuoti ir nežino kur ką kaip investuoti. Investuoti galite pradėti nuo 50 eurų. Estate Guru investuotojai jau uždirbo daugiau nei 42 milijonus eurų palūkanų. Ir gera žinia mūsų žiūrovams ir klausytojams, tai su kodu Estate Guru kiekvienas investuotojas gaus 0,5% daugiau nuo savo investicijų pirmus 3 mėnesius. Timai, tai grįžkime dabar į pačią pradžią ir į pačią pradžią jūsų eksperimento. Tai dabar aš, Ieva arba visi mūsų žiūrovai nuo birželio 1 dienos norim irgi pradėti tokį eksperimentą ir norim sumažinti savo išlaidas, norim sumažinti visą vartotojiškumą. Tai nuo ko pradėti? Susidaryti kažkokį planelį ar savo atsakyti pirmiausia, kur yra tavo poreikiai, kur yra tavo norai, kur aš galėčiau, kaip sakant, susisiaurinti savo diržą. Ką galėčiau atsisakyti, ar... Nes aš manau, kad sunku, jeigu tu visą laiką kiekvieną mėnesį pirkdavai 10 skirtingų kojinių porų, dabar ateina mėnesis, kai tu jau gali sau leisti tik tai vieną kojinių porą, ar ne? Tai, Timai, nuo ko reikia pradėti? Nu, čia sudėtingas, šiek tiek sudėtingas klausimas, nes mes esam vis tiek ir panašus kaip žmonės ir kažkiek vis tiek skirtingi. Tai, kad taip truputį perspėti, va, tai, ką aš dariau visus tos praeitus metus, tai buvo gan ekstremalu. Reiškia, ir tai nebuvo, kada, ir čia, jei per sporto metaforas, tai čia kaip, jeigu žmogus visai netaupė, arba ten net nežinau, nu, kaip čia va, gyvendavo, kad va, kiek uždirbu, tiek išleidžiu kažkaip, tai jį galima palyginti su tuo couch potato, ar ne, ten yra tas sofos bulvė, ar kaip čia tas terminas, kuris taiga sugalvoja, o va dabar va, bėgsiu maratoną, reiškia, ir praktiškai nuo rytojaus va, atsistosiu, žodžiu, ir tuos 42 km su trupučiu ir bėgu. Tai jam... To tikrai nerekomenduočiau daryti. Reiškia, ir tas mano kelias buvo jisai, kad aš kelis metus tikrai jaukinausi tą tokį rimtesnį taupimą ir tada jau man kažkaip apsipratau su to. Ir jeigu tai procentaliai, tai iki tų nevartojimo metų, tai aš kelis metus taupiau
po kokius 40% pajamų, reiškia, taip metinių žodžių. Ir tai jau tapo kažkaip įprasta ir tai jau tapo netgi šiek tiek nebeįdomu. Nu čia vat kaip bėgtum po 10 km, jau apsipratai su distancija, jau gali vos ne su kaimynu šnekėtis, jau ten nebedūsti ar ne, vat kažkaip trasoj. Ir tada vat jau pradėjo kutent kažkaip, kad kas galėtų būti tas kitas iššūkis. Ir vat tas nepirkimo metai, jis buvo tikrai gan ekstremalus toks iššūkis ir ten pavyko staupyti jau ten, man atrodo, kažkur tarp 60-70% žodžių, kur tikrai šoktelėjo tos santaupos. Tai jeigu vat kažkas, kas niekad netaupė, sakys, vat dabar aš taupysiu, žodžiu, 70% savo pajamų, tai aš kaip psichologas turbūt sakyčiau, kad jam gali būti per didelė įtampa ir jisai visų metų tikrai neišveš ir žodžiu, jisai nusivils ir nuleis rankas ir dar ten prakeiks tą laidą, tavo žodžiu, ir tą patarimą, kurį čia gavo, sakykime, žodžiu, nu, gali nusivilti labai žmogus. Tai aš sakyčiau, kad toks universalus patarimas tai būtų pradėti pamažu. Vat kaip ir su sportu dažnai vat rekomenduoja, kad tikrai nebėgiokit ten kasdien, žodžiu, kad kas antrą dieną pradėkit ir truputį pabėkit, truputį paikit, ar ne, vat jeigu taip per tas metaforas, kai jau galėsit toliau nubėgti, nu tai tada intensyvinkit, dažninkit ir taip toliau. O dabar pats tas prieimas, ar tikslas, ar tie metodai, ar biudžeto ten susidarimas, tai aš sakyčiau, kad čia labai yra toks skonio reikalas. Aš nemanau, kad yra vienas kažkoks teisingas kelias. Jeigu savo kelią pasakyt, vat, kuris man tikrai suveikė, tai buvo, kad, reiškia, kad aš norėjau taupumą savo gyvenime turėti labiau kaip įprotį. Žodžiu, kaip, ir čia vėl aš gal per daug į tą bėgimo sritį krypstu, bet reiškia, dažnai bėgiot žmonės pradeda, nes nori maratoną nubėgti. Ir ne, vat kažkaip ir būna tikrai didelė diena ir didelė šventė, kai jie nubėga tą maratoną, bet paskui kas būna, kad jie nustoja bėgioti. Žodžiu, kad vat aš nubėgau, savo tikslą pasiekiau ir nu viskas, nu tada žiūriu toliau, nežinau, Netflix'ą ar kažką va tokio. Tai aš nenorėjau, kad man taip nutiktų, žodžiu, kad aš ten sutaupysiu konkrečią kažkokią sumą, bus didelė šventė, ten nežinau, kokį nekilnojamą turtą nusipirksiu ir tada aš vartosiu toliau. Žodžiu, tai mano tas priėjimas buvo, kad aš noriu taupumo kaip įpročio, žodžiu, ir tada tikslas man nėra taip svarbu. Man svarbu, kad ugdytųsi taupumo įprotis, kad aš tiesiog vat, gyvenčiau taip, kad man kas mėnesį liktų kažkoks procentas ir pageidavimo kuo didesnis procentas pinigų nuo to, ką aš uždirbau kažkaip. Tai aš va tą pagavau tokį, reiškia, savo, va, kas mane motyvuoja ar ne kažkaip ir kur link aš noriu judėti. Ir tada prasidėjo tokių, sakykim, metodų arba taktikų ieškojimas, ar ne, va, kažkaip. Ir yra tada viena kryptis, kad galima žiūrėti, kaip man kuo labiau sumažinti išlaidas, reiškia, ir tai yra, šiaip, jinai yra ribota kryptis, ar ne, nes, nu, kaip, jeigu yra ten, nu, kiek ten, 1,5 tūkstančio eurų išlaidas, mėnesinės, tu vis tiek iki nulio nesumažinsi, kad ir, nu, arba ten reikia medituoti ir maitintis oru, ten kažkokiam ten kitom materijom, žodžiu, arba kad kažkas tave maitintų ten, kol tu medituosi ir sėdėsi, žodžiu, ir už vandenį tau sumokėtų, kurio prausės kažkaip ir. Reiškia, tai yra tam tikros ribos, kurias vis tiek pasieki, bet ten yra labai kūrybinės rytis. Man tas vienas labai patikęs, kur aš netgi buvau priėjęs iki to, kad o jetau, tai galima gi pieną pirkti tuose paprastuose maišeliuose, ar kaip pasakyti. Ir kai aš pamačiau tą kainų skirtumą, kad ten, žodžiu, ten, nu, pernai jis dar pigesnis buvo, dabar jau pabrango, žodžiu, taip. Kad ten, bet jeigu vien tą įprotį pakeiti ir jeigu tu ten perki, nežinau, ten, nu, kiek tų litrų per mėnesį, kokius, nu, tarkim, 8 litrus pieno per mėnesį, jeigu nusiperki, žodžiu, tai tu jau sutaupai ten, sakykim, kokius, nu, 4 bent eurus, nes ten beveik per pus pigiau gaunas, vat kažkaip. Ir toks, ir jeigu tas įprotis užsifiksuoja, žodžiu, kažkaip ir tu pamiršti apie jį, nu, kaip pasakyt, vat, tu tiesiog pradedi tą pieną tokį pirkt, žodžiu, tai tau automatiškai, vat, gimsta naujas automatizmas, kad tu, žodžiu, įsivedi naują įprotį, apie jį pamiršai ir tu, vat, tiesiog kas mėnesį gauni po nemokamus tos 4 eurus nuo vat, to įpročio pakeitimo. Tai yra, vat, ta išlaidų mažinimo kryptis. Aš kartais irgi, vat, reiškia, kaip aš dariau, tai, reiškia, galima
Tikrai rekomenduoju, va, tie kas, nu, bet čia šiaip elementaru, nes tie, kas ten, nežinau, svorį pradeda mesti, irgi dažnai stebi, ką valgo, ar ne, kažkaip rašosi, dienoraščius vedasi, tai yra ir tie išlaidų dienoraščiai, ar ne, kad kažkaip, bet ir juos paprasta šiais laikais vestis, nes dažnai atsiskaitimas kortelėmis ir ten gali matytas tas visas išlaidas ir tada tu gali daryti mėnesinės kažkokias apžvalgas ir ne tai, kad ten save bar, ten su kokiu botagu plakt, kad nu kaip tu čia va ten, kavai tiek išleidi per mėnesį ar dar kažką, bet čia labiau vat, reflektuot, vat, bandyt reflektuot. Vat, nu, ir kartai žmonės labai išsigasta, kad vat, tiek gali kavai išleisti per mėnesį ir susimastyti, nu, vat, kažkaip, ar tikrai aš ten noriu tiek išleisti. Ir tada nu, kaip, galima su savim tartis, kad nu, okay, vat, kitą mėnesį aš bandysiu vat, toj pozicijoje daryti pokytį. Žodžiu. Nes jeigu viską keisti, yra didelė įtampa psichikai ir organizmui. Tai tikrai didesnė rekomendacija būtų, kad keisti vieną poziciją vieną mėnesį. Vat kol įsigyvendins kažkoks kitas įprotis. Vat kažkaip aš kitaip išmoksiu toj pozicijoje daryti, sakykime, ten žodžiu. Ir tada yra labai įdomi, kuri jau kartais ten irgi ten ta kaip beribė tokia kryptis, yra pajamų didinimo kryptis. Žodžiu, vat jeigu aš tikrai nu, noriu, kad liktų man daug uždirbtų pajamų, tai vat ten ribos jau tikrai yra labai sąlyginės. Vat reiškia, kiek aš galiu uždirbti per mėnesį ar ne kažkaip pinigų. Ir jinai tokia šiaip malonesnė kryptis yra, nes aš kažkaip vat vis tiek tada galiu irgi labai kūrybiškai prieiti. Ir aš ten tokių buvau ir pats prisigalvojęs ir prisiskaitęs eksperimentų, žodžiu, kad reiškia, vat, ką žmonės sugalvoja ir ką daro, ir ten reikia tiesiog tokios drąsos ir laisvės, kad o tai ko ne, vat pabandysiu, ar ne, vat kažkaip turiu idėją, turiu energijos, turiu laiko, kažkaip resursų ir pabandysiu, tai aš ir tuo užsiemiau, žodžiu, nebuvo tik tais, kad aš ten sakau, vat užspaudžiau viską ir vat kažkaip taip gyvenau, bet buvo vat, ir ta tokia pajamų didinimo kryptis. Gerai, nu, tai per metus laiko, atimai, kiek jums pavyko sutaupyti? Mano sutaupimas, tai sakau, procentais buvo tarp 60 ir 70, jeigu absoliutus tas skaičius, ten gavosi apie 23 tūkstančiai eurų, žodžiu, buvo per metus. Tai per metus sumažinus savo vartotojiškumą, sumažinus savo išlaidas, sutaupėt apie 23 tūkstančius eurų. Tai ir daug. Taip, ir kol ne taip ekstremaliai taupydavau, tai aš jau buvau įpratęs apie 10 per metus tūkstančių, reiškia, eurų. Būdavo tokio, va, kaip yra metinės išlaidos, tai aš jau žinodavau, kad mano metinės santaupos maždaug tokios yra. Tai sakau, aš galvojau, kad padidės ten iki kokių 15-16 tūkstančių, bet kad 23, tai ir mane patį nustebino. Daug. Sveikintina. Tikrai, jų šaunuolis. Nors man atrodo, kad visi taip daro. Nu, kažkaip aš nežinau, man atrodo, kad visiems čia taip yra. Kas yra mažiau skausmingas? Pačiam žmogui galutinis tiklas išmokti suformuoti savo naują įprotį, mažiau išleisti pinigų, ar kad galutinis tikslas, kad čia bus mano pradinis įnašas pirkti savo svajonių butą. Nu, vėl čia šitą grįžtų, kad daug kas yra skonio reikalas ir labai vat, svarbu vat, ir klausytojam ar žiūrovam, at, kurie žiūrės, tai čia irgi tas patarimas, kad kažkaip labiausiai tai vat, atraskit, kas veikia jum. Kažkaip jeigu jum veikia tikrai vat, tas aiškus tikslas, toksai, tai gink Dievę, to ir laikykitės. Ar kaip pasakyti, jau ten tikrai aklai taip nekopijuokit, vat, kaip aš dariau, kad vat, per įprotį tokį kažkaip, man labiau veikia tas įprotis. Vat, kaip pasakyti, ir su sportu pas mane tas pats, kad, kaip pasakyti, kad aš dabar jau sportuoju ne kažkam, nu kaip pasakyti. Ne kažkokį tikslą pasiekti. Aš tiesiog sportuoju, kad, nu, žinau, kad man nuo to gerai yra. Nu, kaip pasakyti, kad, nu, kad aš sveikesnis jaučiuos. Ir tada vat, tas sportas, jisai duoda tokį, kad kai jau prireiks kažkam, aš tai turėsiu. Nu, kaip pasakyti, tai su finansais labai panašiai yra, kad vat, aš, kai netaupai kažkam, jie tiesiog yra, va, tie pinigai, sakykim, ir jeigu jau prireiks, jie bus. Nu, kaip pasakyti, tai man... Bet sakau, bet čia labai nuo žmogaus priklauso. Vat, kitam žudbūt reikia tikslo. Vat, kažkoks vat, toks tikslo žmogus, jisai sakys, man be tikslo, tai čia tikrai nesąmonė, man reikia žinot kam. Žinia, vat, ir jei filosofiškai, tai esminis tas variklis yra Nyčės, va, ta citata žodžiu, kad tas, kuris žino, kodėl, jisai veiks bet kokį kaip, ar kaip pasakyti. Tai va tas savo kodėl radimas, jis yra be galo svarbus. Va, tai, ir radimas, nu, kodėl tu vat, sugalvoji staiga vat, taupus žmogus būti, ar ne, vat, kažkaip ir taupiai pradėti gyventi, jei tą pagauni kažkaip iš esmės, ar ne, vat, kažkaip, tai ta labai susikuria energija, kuri padeda nu, tam tikrų sunkumus įveikti, kliūtis įveikti ir jo.
Tai anot ekonomistų, žmogus turi būti susitaupęs tiek santaupų, pasidaręs tokį santaupų rezervą, kad galėtų pragyventi 3-6 mėnesius, jeigu netektų darbo. Bet kaip iš psichologinės pusės, ar tai, kad žmogus turi santaupų, tau yra saugiau viduje? Nu šiaip tai taip. Nu, šiaip tai taip. Tu jautiesi tiesiog ramesnis, kad jeigu ką, aš turiu koinėje, vat, rezervą. Taip? Yra toks, kiek aš pati tų tyrimų jau tokių psichologinių labiau esu susidūręs, man keli labai patikė tokie yra. Vienas tai yra, kad nevadinti tos sumos, kad aš susitaupiau jodai dienai. Va tas yra tokie, šiokie tokie žodiniai spastai, nes nu, taip gaunasi, kad jeigu tu va, turi pinigų sumą jodai dienai, gaunas, kad tu vos nepasąmoningai lauki jodos dienos. Čia, va toks atrodo, o kodėl turi nutikti pas tave ta joda diena? Tu turi tiesiog va, nu, rezervą kažkokią, ar kaip čia va, turi laisvų pinigų, ar kažkaip va, susitaupęs tų pinigų. Vat neužvadinti to, kad čia pinigai jodai dienai. O kitas toks irgi labai jisai įdomus toks buvo, kad reiškia, kad šiaip tai logiškiau būtų vat, tuos vat, 3-6 mėnesių tą tokį, nu, security fund, tą kartais vadina emergency fund, ar ne, vat, kažkaip angliškai tas saugos toks fondas, kad logiškiau jį būtų vis tiek įdarbinti kažkiek, ten vat, kur galėtum greit išsimti, jeigu prireiktų žodžių, bet kad jie generuotų bent kažkokius tos procentus investicinės gražos. Bet psichologinį tyrimą, kaip padarė, tai žmonėm, kaip pasakyti, vat, vien tai, kad jie mato savo sąskaitoje ten pupsančią tą sumą kažkaip, jiem tas labai teikia tokį kažkokį įramumo tą jausmą, žodžiu, kad psichologiškai net nerekomenduotina juos įdarbinti. Nu, kaip čia rekomenduoju, tiesiog vat, matyti kasdien vat, vos nesąskaitą ir žmogus vat, kažkaip jaučiasi, kad nu, ramu, nu, kaip čia, nu, ramu. Ramu ant širties, taip. Pajamos iš būsto nuomos ar papildomo darbo yra įprasta. Bet ar esate girdėję, kad galite išnuomuoti savo interneto ryšį ir dar už tai papildomai gauti pajamų? Aš ne. Tam yra honeygain.com. Kompiuteriams ir mobiliesiems telefonams skirta programėlė. Su ja be jokio vargo galite išnuomuoti savo interneto ryšį ir dar už tai papildomai gauti pinigų. Keliauk į honeygain.com. Atsisiūs ir įdėk programėlę į savo įrenginį, susikurk paskyrą, kurioje galėsi stebėti, kaip auga tavo sukauptų kreditų skaičius ir išsikeisti juos į pinigus ar kriptovaliutą. Tau nereikės pajudinti nė piršto. Visą darbą atliks prie interneto prijungtame kompiuteryje ar telefone veikianti programėlė. O kaip tai veikia? Kiekvienas Honeygain vartotojas tampa sutelktinio interneto stebėsenos tinklo dalimi. O tai reiškia, kad jo interneto ryšys padeda įmonėms visame pasaulyje pasiekti internete viešai prieinamus duomenis ir taip apsaugoti savo prekinius ženklus, tikrinti reklaminių kampanijų veiksmingumą, palyginti kainą skirtinguose pasaulio kampeliuose ir atlikti kitas užduotis, taip siekiant padaryti interneto erdvę skaidresnė vieta. Honeygain kruopščiai atrenka kompanijas, kurios naudojasi šią infrastruktūrą, jo galėtų užtikrinti, kad interneto ryšys yra naudojamas tik paskirtiem tikslam. Kiekvieną mėnesį tūkstančiai naujų vartotojų prisijungia prie Honeygain tinklo. Prisijungdamas su promo kodo JAVAXNERIUS gausi $5 startinę sumą. Tai ko lauki? Išnuomuok savo interneto ryšį ir gauk pasyves pajamas. Timai, tai jūs minėjote, kad per metus, kuomet sumažinote vartotojiškumą ir nepirkote nereikalingų daiktų, darėte sąrašiuką. Kas buvo tam sąraše, kurių žinojot, kad jau nuo sausio mėnesio pradėsite pirkti tuos daiktus? Kokie maždaug, kas buvo tam sąraše? Čia va, paklausiu ir aš kaip tik prisiminiau, kad čia kaip metodas dar, va tą labai svarbu kaip metodą paminėti, reiškia, va tie, kurie pradeda mokytis taupumo, tai bet jei galvoti apie tai, kaip padėti savo suvaldyti impulsus, nes dažnai būna tas impulsyvus pirkimas, va aš manau, pamatau, nusiperku, paskui gailiuos, ne, va kažkaip. Tai va tas sąrašo darimas, jis yra labai toks geras kaip metodas, kad aš ir nenuskriaudžiau savęs, nu kaip čia aš va tą savo impulsą pasiimu, žodžiu, tik tais aš jį atidedu. Ne,
vat kažkaip pasidedu, kad, nu gerai, reiškia, ten kokias 3 savaitės, vat tiesiog tai užsirašau ir palauksiu, ar po 3 savaičių dar norėsiu vat to daikto, kurį šiandien jau žudbūt jau ten perku, ar ne, vat kažkaip. Tai mano tas sąrašas irgi suveikė, va taip, kad, žodžiu, aš tik tais jau ne 3 savaitėm, bet metam, sakykime, atsidėjau ir ten buvo ir tokie stambesni pirkiniai, didesni kažkaip ir buvo tokie smulkesni, žodžiu, ir ten bendroji sumoje gal 50, jų, man atrodo, tų eilučių tokių gavosi, žodžiu, tai tam mano sąraše ten buvo, nu čia jau toks gal ta mano asmenybės kleisis, tai buvo ten kelios plokštelės, kurių nepirkau, reiškia muzikinės, kelios kasetės, žodžiu, bet buvo ir tokių didesnių daiktų, pavyzdžiui, stogo bagažinė ant automobilio, kad ten su vaiku dviračius būtų patogiau vežtis kažkur pasivažinėti, buvo, reiškia, palapinė, kiek pamenu, paskui, galvoju, ne tiek ir daug, žodžiu, bent atsimenu, ne tiek ir daug, kai kurios jau ir įsigijau, va čia met, reiškia, tos daiktus ir nu, vat, kažkokie vat tokie daiktai, kur realiai jo kažkuriam laikui atidėdė. Ir kas įdomu buvo, kad kai jau praėjo tie metai, aš iš naujo tą sąrašą, taip tą reviziją tokią pasidariau, peržiūrėjau ir ten tikrai kokį 20 išmečiau, kad supratau, kad nu, šiaip tai dabar nebereikia jau, nu, kaip pasakyti, atkrito vat kažkaip. Taip, tai gerai, tai per metus laiko sutaupė 23 tūkstančius ir tada sausio mėnesį jau leidote savo pirkti. Taip. Tai kiek per sausio mėnesį tuomet išleidote jau tiems savo per metus atėjusioms svajonėms, gal taip sakyčiau, arba daiktams, kuriuos tikrai savo leidote nusipirkti? Nu, grubiai, tai ten apie 1000, man atrodo, buvo to eurų, nes kaip pasakau, aš tikrai ten vėl, kai jau tą sumą išti kažkokia įkritau, kad jau ten pasimečiau tarp tos gausos, kad čia viską galiu pirkti, tai kažkaip vėl įvedžiau tą saugiklį, kad va ten apribuoktintis tam tikrą sumą, kad ten jau visų neišleistum, tai galva per sausį kokį 1000 ir išleidau, bet ten buvo tikrai... Ten juokės daug kas, kad ten buvo, kaip ir Facebook'e dažnai galima rasti prieš kalėdas, ten yra tas memas, kur vyrai, jum jau liko nebeilgai laukti ir ten kojinės, ten apatinis trikotažas, žodžiu, taip, sudėti, tai ten tikrai tokie buvo pirkiniai, kad ten, žodžiu, vat, reiškia, rūbai pagrindė, ten batai kažkokie, bėgimo batai, kurie jau buvo ten atitarnavę kažkaip, tokie jau tikrai vat, būtini tokie, kur net į tą sąrašą nebuvo įtraukti, nes tiesiog žinai, kad vat, jų reiks. Ir buvo vienas kitas iš to sąrašo, jo, kur jau tą kasetę atsimenu, pirkau ten tokio, kur jau labai ten norėjau aš ją turėti vat, kažkaip ir nusipirkti. Ir ten kažkokį lipduką, man atrodo, ant mašinos irgi užsisakiau, kad užsiklyvat. Nu, tokie, vat, kaip čia, kurie džiugina, bet jie tokie jau mano kažkaip buvo. Taip, tai iš tikrųjų taupimo procese yra labai geras pavyzdys, tiesiog pasidaryti sąrašiuką, galbūt mėnesį laiko. Gal pradėkime ne nuo metų, o nuo mėnesio, kad nuspręskime taupyti mėnesį laiko, pasidarykime sąrašiuką, ko man tikrai labai labai norisi, ir po mėnesio laiko pažiūrėkime tą sąrašiuką ir gal iš to 50 gausius tik tai, kad mums 10 taip, daiktų taip. Ar prekių, ar paslaugų galbūt netgi reikia. O į tą sąrašą jūs ir paslaugas dėjote? Ne, paslaugos man šiaip buvo leidžiamos, nu va tas, kaip čia... Atsikirpti, daktaras, odontologai, ar ne? Taip. Taip. Nes čia, nu kaip, aš vis tiek labiau tikiu, kad ta laimė gal per patirtis, jinai daugiau generuojasi, ir kaip čia žmogui, ne tiek per daiktus, tai kažkaip jau labai taip nuskriaus savęs nesinorėjo, bet tos mano patirtis irgi, tai nebuvo kažkokios, kad ten, aš net nežinau, kokia čia ta prabangė sugalvot, bet man patirtis yra, jo, va, tai baseino su vaiku nuoti, ar ne, kažkaip ir tokia džiuginanti, arba ten miške pasivaikščio, ten, žodžiu, kažkaip, tokie dalykai daug nekainuoja, gal tą bandau pasakyti, o tos laimės tokios suteikia. Taip, tai gerai, yra 1000 eurų, va čia, grinaisiais, ir yra 1000 eurų vertės kelionė į Italiją, pavyzdžiui. Taip. Ir jūs matote lygybę tarp 1000 sutaupytų eurų ir tarp kelionės, į kurią tu važiuoji su savo vaiku ar su savo, nežinau, mama, sesė, su savo mylimu žmogumi. Ir kiek tu ten įspūdžių patiri iš tikrųjų, kiek tu prisiminimų ten sukaupi. Ir čia yra suma, kurią sutaupiai. Tai man, pavyzdžiui, kelionė yra svarbesnė ir ji man yra netgi brangesnė. Nei tie 1000 eurų sutaupyti. Taip. Tai va čia, tas ir yra įdomumas su žmonėm, kad mes, bet ką pasakau apie tą pakankamai gerą mamą ir tos poreikius ir norus, ar ne, kažkaip, tai va nėra, kad ta, va kaip
kaip tu papasakai, ar ne, tai tau ta kelionė neskamba kaip noras ir užgaida. Nu, kaip čia, vat, kad tavo gyvenime ir pasaulyje ta kelionė labiau yra jau kaip poreikis. Nu, kaip pasakyti, kad tai tikrai labai tau svarbus dalykas, va kaip man ta kasetė, nu, kaip, kur tau va, tai turbūt ten 100 metų tai pirkti kažkokią kasetę. Tai man jau tai irgi labiau jau toks poreikio dalykas, kaip pasakyti, bet jeigu iš manęs atimtų, sakykim, va, tai tą muziką ar kasetės ar dar kažką, nu, aš tikrai paliudnėčiau ir taip labai ir net gal ten žodžiu, ir piktas gal net būčiau, kažkaip sakyčiau, kokia neteisybė iš pasaulio. Tai va čia, aš sakyčiau, kad nesivaikyti reikia universalumo kažkokio tokio, kad žodžiu, va ten Timas ten va, nevažiavo į Italiją į kelionę ir ten, nežinau, va, taupė tos pinigus, tai ir aš taip darysiu. Čia labai yra va ta savirefleksija, žodžiu, kas yra tie mano poreikiai, kažkaip, ar ne? Ir paskui kitas yra va čia į tą patarimų sritį, žodžiu, kad poreikį patenkinti galima labai įvairia suma pinigų. Tai man va, pernai metų vienas iš tokių įsimintesnių irgi patirčių, patyrimų, tai buvo, kad aš savaitę laiko jau to kamino keliu, bet Lietuvoje. Reiškia, va, nuo Žagarės iki Kauno ten pavyko atpėdinti pėsčiom. Ir tai buvo labai pigi patirtis, nu, jeigu ten suskaičiuot, kiek ten kainavo, tai ten realiai su autobusu nuvažiuoti į Žagarę ir pareiti, ir ten pavalgyti kažką beinant žodžiu. Bet jinai buvo įspūdinga man patirtis, nu kaip pasakyti, ir gal ne tiek, kad aš ten, nu aš tikiu, kad Italijoje būčiau daugiau visko tokio akimis gal pamatęs, ar kaip pasakyti, bet patyrimo prasme jinai man pakankamai stipri buvo, tikrai, aš nu, kaip, gal ne tiek akimis patyriau, kiek patyriau kažkokiu ir tuo pabuvimu su savimi ir kažkokiais įspūdžiais, išgyvenimais kažkokiais. Tai vat ką bandau pasakyti, kad čia labai labai svarbis rytis yra, nes kai kartai žmonės irgi, nu tai bet reikia, va mašina daug kainuoja, va reikia automobilio, nu kaip aš be automobilio, ten dar kažką. Bet tada, kai pradedi gilintis, tai mašina mašinai nelygiai yra. Kaip ir kelionė nelygiai yra. Ir tada galima galvoti, kad va yra mobilumo poreikis. Va aš turiu, reiškia, poreikį patogiai ir komfortiškai nuvažiuoti iš taško A į tašką B. Ar ne kažkaip. Ir tada galima jo, va galima pirkti ten naują iš salono ir dar komfortiškai ir prabangę markę kažkokio automobilio ar ne kažkaip. Ir galima labai jau ten tą biudžetinę kažkokią nusipirkti, kur bus plasmasinė apdaila viduje ar ne, sakykime, ir tenais. Ir sutaupimas bus nerealus. Nu, kaip pasakyti, nu, ta prasme, kad žodžiu, ir tada galima sverti. Va, ar aš noriu tokią sumą sumokėti, va, jau ne tik už tą mobilumo poreikį, bet dar už kažką kito. Nu, kaip pasakyti, už kažkokį komfortą. Labai daug žmonės. Nu, čia jau mano tas arkliukas ir labai man tas kartais juokinga būna, kiek žmonės sumoka už tai, kad jie atrodytų, kad turi pinigų, žodžiu. Va tas, ir čia vieno kliento mano dovana yra tokia terapinė, jis ten apie tai, nu gal ir nežino, turbūt ir nepasakiau aš jam, bet reiškia, buvo, pamenu tokią konsultaciją su klientu, kaip klientas man taip labai, ir jis turtingas, ten turi daug pinigų, jaunas toks sėkmingas verslininkas, ir jis man labai rimtų veidų dėstė, kad sako, jeigu man reiktų rinktis, žodžiu, ar aš noriu atrodyti kaip milijonierius, bet mano banko sąskaita tuščia. Nu, ten 5 eurų, ten nežinau, 50 eurų. Ir kitoj pusėj, kad aš atrodau, nieks nepasakytų, kad aš milijonierius, o mano banko sąskaita milijonas. Ir jis man va taip sako, aš nedvejodamas pasirinkčiau va šitą variantą, žodžiu. Ir aš tai kaip čia, ir aš supratau, kad net klaida buvo, žodžiu, ir aš toksai labai spontaniškai sureagau, sakau, rimtai? Sako, toks buvo, kad tu rimtai? Nu, toks, nes aš negalėjau patikėti. Ta prasme, kad žmogus pasirinks atrodyt ant milijono ir neturėti iš tikrųjų milijono. Ir tada dovana man buvo, kad aš supratau, aš tikrai rinkčiaus milijoną. Va tą, nu, žvirblį rankoje, ar kaip pasakyti. Ir tada tai čia gal tikrai va tas automobilis yra kaip gražus toks simbolis visuomenės, kad nu, kaip pasakyti, tu gali važiuoti va, tikrai su kažkokiu tokiu paprastu, ten, nežinau, ekonomišku automobiliu, žodžiu, ir nieks nepagalvos, kad pas tave, va, ir kad tu 23 tūkstančius sutaupėjai, žodžiu, per metus kažkaip, o tu gali su nauju kažkokiu ten verslo klasės, ar kaip jie ten vadinasi, prabangiu važiuoti, žodžiu, ir tu atrodysi kaip toks labai sėkmingas, ar ten dar kažką, bet kas žino, kaip ten iš tikrųjų pas tave yra, Tai va ta vieta man buvo labai svarbi, kai aš pradėjau žodžiu, aš tada irgi, va, kai išlaidą savo mažinaus, aš irgi žiūrėjau, kur išbėga tie pinigai ir tada irgi buvo labai įdomu patikrinti, ar aš
nesumoku už tą atrodymą kažkurioje vietoje, kai jau tą sugaudžiau kažkaip. Tai va čia labai įdomus buvo, kad aš supratau, kad aš šiaip prisiperku per daug knygų, žodžiu, nes mano toks įvaizdis buvo, kad jeigu tu jau va, psichologas, psichoterapeutas, pas tave ateina žmonės į kabinetą, tai nu, ir pas mano visus ir kolegas, ir mokytojus, tai yra va, tas, kad turi būti lentyną per visą sieną, jinai turi būti pilna knygų ir tada tu atrodysi protingas. Nu, kaip, ir nieks nežino, kiek tu tų knygų iš tikrųjų perskaitai, žodžiu, va, kiek tu iš tikrųjų esi. Ir man atrodo, ar Ikea, ar kažkas netgi buvo padarę, kad parduoda ten tos kvadratinius metrus knygų, žodžiu, kur tu tiesiog įsidedi lentyną, žodžiu, nu, va, kad ta atrodymą tokį turėti. Ir aš, ir tos mano profesinės knygos, jos nėra pigios. Reiškia, va, viena knyga, ten, nežinau, 30-40 eurų gali kainuoti, nes jų niekas neverčia į lietuvių kalbą, nes per maža paklausa, kad ten visi pirktumėm, tai tu perki, reiškia. Ir aš aišku dar buvau iš tų, kur ten per Kindle neskaitysiu, man reikia va fizinės knygos, kad atsiųstų ten. Ir tada jinai stovi kokius 5 metus, aš vis nerandu jai laiko, žodžiu, bet va tie 40 eurų jai išleisti kažką. Ir tas labai pakeitė, aš tada irgi save va taip į tokią akistatą pastačiau, kad sakau, žiūrėk, Timai, tai ar tu nori būti protingas, ar tu nori atrodyti klientui protingas, vat kažkaip, ar ne, ir va čia va knygų nėra, ne, vat kažkaip sėdžiu, negaliu apsisaugoti nuo tavęs ten savo knygą kažkokio. Yra, bet ne jūsų. Nu, bet jau čia ne mano, sakykime, ar ne, va tas knygų. Ir tada aš labai greitai Kindle perėjau, reiškia labai labai greitai, aš supratau, kad nu, man svarbiausia iš knygos pasimt kažką, ar ne, man buvo svarbus ir tas turėjimas, bet aš supratau, kad tai pseudo poreikis, kad tai yra toks, nu kaip čia, vat grinai, kaip tas mano klientas nori atrodyti ir gali labai daug pinigų išleisti būtent tam, taip ir vat savo toj savianalizėje irgi radau tą pseudo tokį atrodymo poreikį, kur kažkaip labai, labai gan greitai aš su juo sukovojau, žodžiu. Ir dabar net naujas įprodis atsirado, kad kai perskaitau, nes daug tų fizinių knygų užsilikę buvo, žodžiu, ten nu, 50 gal kokį, tai kai perskaitau tą fizinę knygą, jeigu nesukūriau kažkokio emocinio ryšio su ja, tai aš ją dovanoju savo ten Facebook'o sienoj, ten, nežinau, draugam, ar kaip čia sakau, kas norit, išsiųsiu, vat, turėkit jūs, nes ten ir minimalizmas, kaip čia tuo pačiu prasidėjo, kad nu, kam apsikrauti nereikalingais daiktais, ar ne, kam ten daryti, jeigu yra reali biblioteka, kam tau namie pasidaryti biblioteką ir žiemą šildyti knygas, ar ne, ir turėti daugiau vietos nusipirkus ten kvadratinių metrų, kad jos tilptų kažkaip. Ir, na, jūs kalbate ir mano vidu, žinokit, net sproginėja nuo to, ką darysi namo jau grįžus. Mūsų draugai ir partneriai Etno arbata pristato naujieną. Funkcinių arbatų linija, kurią sukūrė pagal žolininkės, vaistininkės, etnografės, daktarės Eugenijos Šimkūnaitės receptus. Etnorbatą galite surasti Lietuvos didžiuosiuose prekybos centruose. Ir iš tikrųjų pasirinkimas yra labai didelis. Galite pasirinkti iš 7 skirtingų arbatų. Tai šalia mane stovi švarus organizmas. Ši arbata padeda palaikyti normalią virškinimo trakto funkciją. Kita arbata – kvepavimo takams. Tai dabar yra pavasaris ir iš tikrųjų daugybė yra peršalimo ligų. Tai ši arbata padeda stiprinti kvepavimo funkcijos veiklą. Ir Etno arbata turi arbatą, kuri padeda palaikyti normalią miego būklę ir stiprina jūsų nervinę sistemą. Taip pat Etno arbata gali pasiūlyti arbatą šlapimo takams, normaliai funkcijai palaikyti, imuniniai sistemai ir normaliam cukraus kiekiui kraujyje. Tai būkite sveiki ir rūpinkitės savo sveikata. Tai papasakau, kad kaip namų sąlygom kiekvienas žmogus, kiekvienas mūsų klausytojas ir žiūrovas gali užsiimti namuose savianalizę. Kaip save geriau pažinti namų sąlygom, neužsirašant pas psichologą, psichoterapeutą. Čia gan paprasta, aš gal toks pats pirmas, kas atėjo, kaip paklausė, tai buvo va, tikrai tas išlaidų sąrašas. Jeigu va, ta savianalizė jinai nukreipta į tokį, kur iškeliauja mano pinigai, tai va, tikrai gera vieta, nuo ko pradėti, yra va, tas išlaidų sąrašas. Žodžiu, kad, sakau, va, jį nėra labai sunku pasidaryti kažkaip tiesiog. Ir kuo detaliau, tuo geriau. Irgi čia, va, ne tik, kad ten maistui tiek, žodžiu, bet galima dar, va, ar tos čekius išsisaugoti, kokiam maistui, ar ne, va, kažkaip. Ir tada rasti mėnesyje, ten, sakykim, kažkiek laiko tų valandų, kur tiesiog, va, prisėsti ir pažiūrėti visą tai. Nu, va, sukurti tokią akistatą su savim, va, reiškia,
reiškia, koks yra mano tas pinigų išleidimo elgesys arba elgsena kažkaip ar ne kažkaip. Ir tada sakau, kad tyrimai arba va tose knygose, kad va šitas žingsnis iš esmės jisai atrodo, kad dar nieko nekeičia, bet realiai jis jau pradeda keisti. Kaip ir ten va tas pats kalorijų stebėjimas. Jei tu atidžiau pradedi stebėti, ką dedi į burną, jau keičiasi tas dėjimas į burną, ar kaip pasakyti, jau kažką. Tai. Vis tiek tu taip... O Jėzus, ką aš čia, nu, kažkaip sugaudai save jau tam čia ir dabar tokiam akimirkos momentai. Tai aš sakyčiau, kad nuo to galima pradėti ir vat kaip sakiau truputį anksčiau, vat kad nepult visko iškart keisti, ar kaip čia, nes tas bus pernelyg chaotiška, pernelyg pasimes žmogus, nu, kaip, tai nes yra tikrai pozicijos, yra, pavyzdžiui, transporto pozicija, vat kaip aš gyvenime, reiškia, transportuoju save, ar ten savo šeimą, ar ten savo vaikus, ar ne kažkaip, ir galima labai kūrybiškai prieiti. O jeigu ten, vat, žodžiu, nebeliktų automobilių, ar ne, vat, kažkaip, arba tik elektromobiliai ten, sakykime, būtų, žodžiu, kaip aš tada gyvenčiau, kažkaip, paskui maisto pozicija, ar mokesčių pozicija, sakykime, tam tikra profesinė pozicija, nes labai daug pinigų, vat, nu, darbui galima išleisti, ar ne, kad ten... Tai ir visas tas pozicijas galima taip, vat, prieiti ir peržiūrėti, nu, ar aš galiu kažkaip ją, nu, jie čia žargonų patiuninti kažkaip, ar ne, vat padaryti ją efektyvesnę, optimizuoti kažkaip, vat atrasti kažkokį nors ir mažą tokį pakeitimą, žodžiu. Ir tada čia tas jo, vat mažas prie mažo, žiūrėk ir nustebins tave patį, vat kiek gali prisidėti vat tas pokyčiukas. Tai čia dar vieną tą pasakysiu, nu, yra tokia Ilze Butkutė, žodžiu, tai viena jos ar paskaitą kažkaip klausiau, tai buvo labai graži metafora, man labai patiko, kad, sako, jeigu paim tanklaivį, ar ne, va, didelį tą laivą, ir kad įsivaizduot, kad tanklaivis tik 1% pakeitė savo kursą tą, ar ne, va, kažkaip pasuko vairą truputį, va, taip. Ir sako, paleisti jį plaukti, tai jisai, žodžiu, ne tai, kad jis, va, nu, kaip čia, va, tai lygiagretė plaukus, bet jisai, va, taip suksis, ir jeigu, va, ten 5 metai į priekį, ar ne, va, tas plaukimas, jis plauks jau visai kažkur kitur. Tai va čia tas su pieno maišeliais, tai aišku, jisai toks kurioziškas pavyzdys, ar ne, kažkaip, nu ką tu ten 4 eurus per mėnesį sutaupai dėl va tokio kažkaip, bet jeigu gan daug tokių prigeneruosi, o tikėtina ir didesnių rasi, nu kaip pasakyt, kur va ten, sakau, va knygom gali ten per mėnesį ten net ne 40, ten 200 kokių eurų išleisti, ar kažkaip, ir žiūrėk, tas tavo tanklai vis tikrai pradės kažkur ilgalaikį perspektyvoje visai kitur plaukti, žodžiu, ir tu sakysi, wow, aš jau čia, nu kaip pas. Ja. Tima, ir nebuvo jums taip, kad kai pirmą kartą pasidarė tą savo išlaidų sąrašiuką, šokiravo jis jūs? Nes aš dabar bandau įsivaizduoti, kad grįžtu namo vat, po laidos ir pasidarau tą sąrašiuką. Tai, nu, aš manau, kad liksiu tiesiog šokiruota, bet pati save šokiruota. Ne, mano pradžia buvo čia su tom skirybom, kad esu išsiskyręs, žodžiu, ir pradžia buvo jinai tokia, nu gal kaip čia, jei ne kokio filmo verta, tai bent ten kokio blogo įrašo, ar kaip čia, vat kažkoks toks, kad, žodžiu, kad man buvo 36 gal kokie metai, tada man atrodo, ar 37, ir aš tokiam, nu tikrai kažkaip dugne tokiam pasijutau, kad va man 37, žodžiu, ir ten kažkaip vat atsidalinom išsiskyrę, vat kas man lieka, kas buvusi žmonai lieka, žodžiu, ir aš supratau, kad šiaip finansinė ta mano situacija, jinai nėra gera, žodžiu, kad aš ten ir skolose dar kažkiek buvau, vienintelis, ką aš turėjau, žodžiu, tai buvo va, tas gan rimtas išsilavinimas, va, jį buvau įgyjęs, sakykime, ir buvo kažkiek skolų. Ir tada, va, ką tu klausi, reiškia, mano šokas buvo visai kitoks, žodžiu, aš tada jau pradėjau domėtis įvairią literatūrą, ieškot, va, kaip kiti žmonės, tarkim, iš skolų lipo, ar kažkaip, va, kaip tvarkė tą situaciją, ir aš radau tokį vieną savo autorių, kuriuo paskui labai, nu, ten jau kaip persekiotas, aš jo tapau, žodžiu, nu, laiškutę nerašinėjau, neskambinėjau jam, bet toks amerikietis, toks labai įdomus, nu, galėsiu paminėti, kam bus įdomu, tai ir jisai kažkaip parekomendavo tokį testinį mėnesį, sako, jūs pabandykit, vat, vieną mėnesį ekstremaliai pataupyti, žodžiu, vat, ne tik tas išlaidas pažiūrėti, bet tiesiog pasistengti, vat, kur pavyksta neišleisti pinigų, va ten neišleisti. Žodžiu, ir aš galvoju, nu gerai, vieną mėnesį galiu, vat kažkaip, nu, nenumirsiu nuo to vieną mėnesį, kur tikrai, vat kur paskui turbūt, va dabar replikavau, tik tais visiem metam, žodžiu, vat ekstremaliai pabūt, bet jau visus metus. Tai va čia
prieš kiek čia kokius 4 jeigu metus atgal, tai vat buvo tas testinis mėnuo. Ir tada, kas mane šokiravo, kiek aš sutaupiau per tą mėnesį. Žodžiu, kad, nes aš galvodavau, nu tai ką, nu tai čia kokį 100 gal sutaupyčiau, jeigu ten vat pradėčiau taupyti ant tų eurų, žodžiu, taip. Kažkaip. Ir aš sutaupiau, man atrodo, ten truputį gal virš 1000 eurų tą mėnesį. Ir man buvo šokas, galvoju, nes nebuvo ir taip sunku, nu kaip čia, ir man tada toks buvo, tai jeigu aš kas mėnesį po 1000 taupau, taigi čia visi tie tikslai, visos tos skolos, taigi čia super greit. Nu, ta prasme, kažkoks to. Ir tai buvo mano, nu, ne narkotikas, jeigu taip sakyt, bet tikrai kabliukas buvo. Vat jeigu aš būčiau nepabandęs, vat tikrai nebūtų buvę tokio, kad kliktelėjimo kažkokio. O man kai pabandžiau, vat kai kliktelėjo, tada viskas taip, ai, čia nėra taip sunku, to, nu, kažkokie tokie dideli planai ar ambicingi kažkokie planai. Tada visai kitaip galva pradėjo veikti, kad tiksliai, va čia galiu tada ir ten kažkokį būstą svajoti, įsigyti ir visai ne, nu, ne, ne taip toliai ateity kažkur, žodžiu. Tai, tai mano, mano šokas buvo, kiek galima sutaupyti, žodžiu, va tas buvo šokas. Nu ir, ir tada užsikabinau, kaip matai, žodžiu, dėjom iki tavo laidos, kas galėjo pagalvoti. Gerai, Timai, tai aš suprantu, kad jūs esat labai labai stipriai asketiškas žmogus. Taip. Bet ką kalbėti apie tuos visus kitus žmonės, kurie, pavyzdžiui, nu, tu sukiesi tarp tokių draugų ir tarp tokių žmonių, kur važiuoja 2 kartus į metus į Maldyvus, į Meksiką, į Mauricijų, į Niujorką, savaitgalių ir panašiai. Kai tavo draugai turi geras prabangias mašinas ir tu kaip jau ir turi tokį paskatinimą, irgi kartu rinktis taupyti galbūt ar šokti aukščiau bambos ir pirkti irgi prabangę mašiną. Vaikus leisti į privačius darželius, privačias mokyklas, vaikam pirkti jų svajonių naujuosius robotus, kuriuos prieš mėnesį paleido į rinką. Tai ką daryti tokiu atveju, kai tu galbūt ir norėtum ir taupiau gyventi, bet vat tavo šitas gyvenimo būdas, kai, ar net negaliu pavadinti tai gyvenimo būdu, bet tiesiog tavo žmonės, kurie yra šalia tavęs, verčia tave šiek tiek šokti aukščiau bambos? Na, čia toks kaip socialinio spaudimo reiškinys ir, ir jis daugiau tikrai gali ir neakivaizdus toks būti. Nu, kaip pasakyti, aš tiesiog matau, vat savo kaimyną mašiną aš tiesiog matau. Arba, arba matau, kaip vaikas apsirengęs, kokį dviratį vairuoja, ar ten dar kažką, žodžiu, nu, arba kai, kai mobilieji telefonai prasidėjo, nu, tai jie visi klasiai turi, arba vat ten tuos iPhone'us, jeigu naujausius visi turi, vat, nu, tai tiesiogiai to man nieks gali nedaryti, bet, bet tai vis tiek veikia kaip kažkoks spaudimas, žodžiu, ir aš, aš pamenu dar vieną tokią advokatų kontorą visi mane, kaip čia, užsipirkdavo, ar kaip sakyt, kad tam tikrus mokymus pravesčiau visokiam psichologiniam temom, tai mes su jais labai daug diskutavom tą temą, žodžiu, ir, ir ten jų jau vadovas, reiškia, nu, neminėsiu kas, kad jau taip nežinau. Neminėkit. Reiškia, nu, jis taip labai tvirtai sako, Timai, aš negaliu su Jerisu atvažiuoti dalykinį susitikimą, aš negaliu, nu, sako, nu, tai ne to žaidimo taisyklė, sako, aš turiu su visai kitokią mašiną atvažiuoti. Ir tada aš gal buvau radikalesnis, nu, bet aš tada supratau, kad nu, jeigu imt vat, tam tikrą žaidimo taisyklės, nu, gal va, ten yra tokios taisyklės. Ir tada, tada tu ir daug daugiau uždirbsi, bet, bet tada tu turi išleisti, kad ta, iš to žaidimo neiškristi, ar ne, kaip, kaip pasakyti. Bet jeigu imt tokį daugiau va, tą kaip socialinį spaudimą, ar ne, tai aš sakyčiau, kad čia labai susiveda į tą, vat, nu, jei tas savokas psichologinės vesti yra ta konformizmo ir, ir, ir nekonformizmo savoka. Reiškia, konformizmas tai yra darimas taip kaip kiti. Kaip, ir, ir baimė yra, jinai tokia netgi kartais aiškinama kaip biologinė tokia, kad seniau, jeigu tu iškristum iš žmonių būrio, tai, tai reikštų pražūti. Nu, ten akmens amžiai, sakykime, ar ne? Taip. Nes tik tai žmonių būryje tu gali pakankamai saugiai jaustis, kad nu, tu išliksi gyvas, ar ne? Vat kažkaip. Bet mūsų laikam tai jau nebegalioja. Tik tai va, ta evoliucija, jinai nepasikeitė. Nes realiai dabar tu gali būtent autistas programuotojas, ar ne, ten į banko sąskaitą gauti apvalinti sumas pinigų už uždarbį, žodžiu, ir per Barborą ar ten Voltą užsisakyti maistus ir viskas. Nu, ta prasme, nėra bėdos čia šitoje vietoje. Ir tada aš galvoju, kad
Jeigu taip prieit prie šio klausimo, tai viskas tada remiasi labiau į tokį jau asmeninę tokią jėgą. Ar kaip čia, ir čia vėl tą savo klientą aš noriu prisiminti, bet kiek tau tikrai svarbu atrodymas ir kiek tau tikrai svarbu tas realus turėjimas. Ir ne, vat kažkaip, nu, kaip pasakyti, bet ar tau svarbu, kad tavo vaikas atrodytų, vat ten tam prestižiniam privačiam darželyje, ten sėkmingas kažkaip ar ne, o gal jam ten nei ta auklėtoja patinka, nei ten tie darželinukai jo draugai patinka ten kažkaip ir jisai daug laimingesnis būtų ten kažkokiam kitam darželį visai prie namų ar ten kažkur, nu kaip pasakyti, bet nu ir tada tokia, vat, nežinau, čia labai reikia tokios asmeninės jėgos. Kai klientai su ta problematika pas mane ateina, tai aš naudoju tą arklio akidangčių metaforą. Kad kaip čia, kad jiem būtų daug ramiau gyventi, jeigu jie, kaip ir vat, tie arkliai, vat, gebėtų kažkaip akidangčius tokius užsidėti. Nes, nu, arkliam, nu, aš nežinau, kam arkliam juos deda, nu, įsivaizduoju, kad žinau. Kad jiem turbūt deda, kad jie nepasibaidytų, ar ne, nu kažkaip, kad ten kažką... Kad siauriau matėtų. Jo, kad pamatys kažką, vat, periferijoje atbėgančią pelę, nežinau, kažką, taip. Ir jie pasibaidys ir pames, bet čia graži metafora, ir pames krypti tada, ar ne, vat, kažkaip į laukus kažkur nubėgs. Tai vat, tas socialinis spaudimas, jis realiai tą patį daro, jeigu, vat, mus kaip tos arklius paimt, kad mes pasibaidom, mes pametam savo kelią, nu kaip pasakyt, vat, kad, o Jėzus, kaimynas turi tokią, viskas, ir čia jau gali būti, nu, gali būti ir mano kelias, jeigu sakau, vat, jeigu man irgi yra poreikis, vat, tas naujas BMW, sakykime, ar ne, ir kad tai jau ne užgaida, ne noras, bet poreikis mano, vat kažkaip aš svajoju nuo ten trijų, nu ne nuo trijų, nuo šešių metų apie tą naują BMW, ar ne, kažkaip, tai aišku, kad tai mano svajonė ir kad kaimynas tokį turi, tai mūsų svajonė sutampa ir tada nieks manęs nepabaido, bet kaip tik užtvirtina mane tą mano kelį, ar ne, kažkaip, bet jeigu aš pasibaidau, kaip tas arklys, reiškia, aš pamečiau save, aš tada kažkaip, vat, nu, galima sakyti, išdaviau save, ar kažkaip, vat, mažiau savim būnu gyvenime, tada kažkaip, ar ne, daugiau kažkokia jau tą persona, kažkokia kaukė užsidedu, jau kažkoks toks, vat, atrodau visas čia su manim normaliai, ar ne, vat, kažkaip, bet, nu, sakau, čia mane sugadino mano profesija, nes aš matau nebeparodinę tą žmonių pusę, vat, kai man žmonės jau pasakojo pas mane atėję, į kabinetą, tai jie man pasako, kaip jie yra iš tikrųjų. Kažkaip ir aš to per daug prisiklausiau, žodžiu, ir aš labai, labai nebetikiu tą fasadinę tokią pusę, žodžiu, kur, vat, jeigu aš turiu kaip kaimynas tokią pat mašiną, tai reiškia, su manim viskas gerai. Nu, aš žinau, kad, nu, gal tu ateisi pas mane ir visai kitus dalykus papasakos. Ir aš tada tau sakysiu apie akidangčius, nu, kaip čia, kad... Jo. Mano paskutinis klausimas. Kaip išmokti gyventi čia ir dabar? Šitoks klausimas. Nes tai yra svarbiausia gyvenime. Nu, čia gal dvigubas toks atsakymas, vat, kas ta pirma asociacija, kuri atėjo ir paskui, kuri atėjo. Tai pirma buvo tokia yra toks kaip padavimas ten apie vienuolį, ten kažkaip vienuolio paklausė tokio klausimą, bet labiau ten, kur ten gyvenimo ten paslaptis, ar kažkaip ramybės paslaptis, ar ten kažkaip tokio klausimo, tai jis taip pažiūrėjo į tą klaususįjį, ar kaip čia tai sako, nu, sako, aš nežinau, ar čia tau tiks, bet sako, aš tai kai valgau, tai valgau, kai kažkur einu, tai einu, kai žiūriu, kai žiūriu televizorių, tai žiūriu televizorių, žodžiu, ir kai kažką susirūpinęs ten galvoju, tai aš kažką susirūpinęs galvoju. Tai mano gal viena dalis atsakymo šitokia būtų, kad ir čia aš galvoju laikmečio truputį, bet bėda, kad laikmetis mus skatina, nu, labai greit kažkaip būti. Ir, sakyčiau, gal net toks skubėjimo laikmetis, ar toks, vat, ypač vat, tas, kur ten uždirbti gali neribotai, svarbu tik čia, vat, norėti ten stengtis ir tada, vat, kažkoks toks įsijungia, toks, nežinau, toks labai galingas variklis, kad reikia kažkur skubėti, kažką padaryti ir jis tada trukdo, vat, tokiam, kad, nu, vat, aš dabar išėjau pasivaikščioti ir aš vaikštau, o ne tik ten, kaip dar žiūriu Facebook'ą, ar ten rašau kažkam bevaikščiodamas, žodžiu, ir O kitas, tai yra, ir čia jau, kas keiščiausia irgi, va, daug, kai tos finansinės literatūros skaičiau, tai va, ten dažnai sutikdau, yra ta dėkingumo praktika, nu, kaip čia, kad, ir čia vėl ta mergina su net tos spalvos Lexusu galima prisiminti, ar ne, kad jinai savo dėmesį, reiškia, orientuoja ne į tai, kokią dovaną jai tėvas padarė,
ar ne? Ir kokio didumo ta dovana, nu, kai šiaip pagalvotum, ar ne, vat kažkaip. Bet, žodžiu, orientuoja ne į tai, ką gavo, nu, kaip čia ir kuo prisipildė jos gyvenimas, bet orientuoja į trūkumą, ar kažkokį, vat, netikslumą, negerumą, kažkokį, vat, tą. Tai aš tą esu kažkaip sutikęs, man viena kolegė pasakojo labai tokį juokingą, nu, sako, mano mašina, jinai viskas veikia, viskas su ją gerai, ir ten faina, ir ten, bet įsivaizduoju, sako, vat, laikrodis neveikia mašiną, ir sako, aš negaliu, nu, negaliu ramiai važiuoti ir džiaugtis tą mašiną, nes vat, tas laikrodis neveikia, nu, tai kas, kad visa kita veikia, ar ne, kažkaip ir gali. Tai vat, ta dėkingumo praktika, jinai labai, labai paprasta, nu, kaip čia galima labai už elementarius dalykus, ypač, vat, nu, tas karo fonas, kai šiuo metu, ar ne, tai tas gal netgi gali paskatinti tą dėkingumo praktiką, vat, nu, kad ir nepuola mūsų niekas, ir tas karštas vanduo bėga, žodžiu, ir vat, tą maistą gauni kasdien, ir sveikas kažkaip, ir yra tokie labai, labai paprasti dalykai, kuriuos labai pamirštam, nu, kaip čia ir, tai galima tą praktikuoti, kad, nu, jo. Tai aš jau jums sakiau per pertrauką, aš beprotiškai esu jums dėkinga, kad jūs sutiko čia ateiti. Ir aš manau, mūsų žiūrovai ir klausytojai daug pasiėmė. Bet kiek aš pasiėmiau, aš žinau, kad pusę mūsų pokalbio labai keista, bet sėdėjau su ašarom. Nežinau, kodėl, bet manau, kad man pačiai šito pokalbio labai reikėjo. Tai ačiū jums labai, kad atėjot. Ačiū, kad pakvietėt. Ačiū, kad nepasididžiavot. Tai, mėly žiūrovai, gyvenkit čia ir dabar. Ir atskira padėka skrieja šiai vietai, kurioje mes esam kartu su Timu. Adomo Galdiko muziejui. Tai ačiū labai.